Pitas. Bomba. Nice. Garbėmėjai žiūrovai, matėte, buvo toks žaidimas Baltijos šalių streamerių kovos, kur streameriai susirinko savo komandas ir ten sužaidžiau turbūt savo karjeros game'o. Tokio game'o nesu, nežinau, ar esu sužaidęs. Statistiškai, jeigu neklystu, padariau 34 skillus, išplėšiau overtime'ą 1-3 ir overtime'ą mes laimėjom. 34 kilai, iš jų 22 su avap. Tai turbūt nebekyla klausimų dėl jokavai. Pasižiūrėsit, kaip visą tai atrodė, kas streamo nematėt. Žinoma, epizodą mum pristato eneba.com, kur jūs galit pardavinėti savo nebenaudojimus naujus komponentus. Pavyzdžiui, klaviatūras, pelytės, monitorius, bildus. Savo bildus, du bildus savo pardavimo nebai. Rekomenduoja draugas kažką parduoda ten, jūs gauna 10 eurų dovanų. Paprasta. Draugas pirmą kartą pergasė nebai, gauna 5 eurų dovanų nuo jūsų. Tai vieni kitus galite rekomenduoti, nebai galite nusipirkti žaidimus, parduoti savo nebenaudojamą techniką, fizinius žaidimus. Ir žinoma, jeigu nenorit leisti pilnos kainos pinigų, galite surasti pigiau, tai tu ir nusipirkti savo. Visi linkai video aprašyme ir dabar skriejam į epizodą. Balkonio arba šortio. Balkonio. Turi kitas, egzorcistas. Nu ką, kitą pasiim greitai, prie ant saito yra kitas. Nice, spėjom. Nepanikuokit, bet tas sudėgė pats. Nice. Davai, imu avapą aš tada, žiūrėsiu. Nepataikiau. Bridge'ą bėgo vienas. Sekundą pušina. Ne. Neturiu, užsmaukinu. Ui, blėt, sorry. Eik tu, nakui, blėt, koks durnius. Neužiūrėjau minimeto. Sorry, samiokai, blėt, kai rūdų, kiek to, eik, nakui, blėt. Pizi, toks išnėrė ir smauko, kaip žinai, jau būnas nugarą dar atsukęs, net pažinau iš veido. Tai jo visi B. Ir Brita, per agresyviai bananą žaidžiat. Nieko, neturim minutę laiko, bramba. Teigit, lengva minusas. Coffin ir CT, Coffin ir CT jūs. Exo, tu turėjai per apsis atėti. Viskas, ką matėjai. Dėk, bombas įvys. Yra Coffin su. Toliau laikom, tegul panikuoja. Vienas langio. Užsmaukinau šortą. Prie, sakė. Turiu flash'ą įmesti. Jo. Įmest flash'ą į šortą. Laukia jūsų, kol išeisit. Viskas, užeinam. Palauk, ramiai. Važiuojam B, greitai, varam B. Greit. Bėgi, pirmas iškart vantinį. Flešinu su tai irgi. Davai, sukoncentruojat. Ramiai, davai, vienas raundas ir reikia jį fokus atlaikyti. Taip pat laikot. Dar palaukim. Gal minusas išlys midė. Šaunolis. Jie rotuos dabar būkit tyliai, Būkit tyliai ir nerotuokit jūs. Apsai. Dubai yra, išeikit tam. Davai, išeidinėkit. Vienas atiktas. Pita. Bomba.
Nice, nice, nice. Get my no prob. Hit my line, you're irking me. I hit that one side. No, I don't got perks on me. I sleep good. Nu, išimo, va, vėl žaidžiam labai pasiv. Laukiam tų minusiukų, kol jie prasipanikos. Toliau ramiai daru pabūnam. Aš labai lauk. Gerai, B, galim bėgt, bėgam B, bėgam B. Eik tu, imkit bombą ir turi paimt bombą. Šaunuolį. 3B, 3B yra. Davai, agresyviai tada. Išeina ta, agresyviai, a, išeina. Vienas kaip jis kažkur dar. Išlindo, aš užsmokinau. Bet lab, prašau, prašau, mido, kas dengitės, kas antrą smauką meskit ir labai pasyviai laikykite top mido ir ten apsus klausykitės. Smaukas į ti, aš ir smaukinu tavo, smaukas man. Davai, 3 prieš 5 laikot pasyviai viską, a, nepalikit, susistabdėmės čia. Aš jau turiu nugarą uždaręs. Oi, nenušoviau, toj būsik pikins. GG, bitches! Let's go! Most sniper kills 22. Ten, kai ant round, ant game'o pastatyti raundai, tai bet net rankos buvo pradėjusi drevėti adrenalinas į viršų.